Tai čia apie tą imprezą papasakos, šiaip čia seniai gal reikėjo pasakoti, bet vis galvoju, čia nelabai čia projektas, čia kažkaip vis darom kaip krekždėlis, dalipdam ant tos mašinas po truputį. Tai gal šį kartą papasakosiu šiek tiek, ką ten mes padarėm su ja. Tai po sėkmingo debiutų kirmeliukų ralį ten, kaip pasakojo na dieną, ne dieną, metus kažkaip, danos metus. Tai pagalvom, kad ir sekančiais metais po to ralio būtų įdomu dalyvauti, tai jie ten jau tipo skelbėsi, kad darysim. Nusipirkom tą mašiną, kainavo 105 eurų, technikinė galėjo iki tos dienos galo. Tai į Speiso kiemą atvarė likus 5 minutėm iki vidurnakčio. Liekė per visus šviesoforus, sakė, liekė. Aš nebuvau tą metu, kai jie varė. O varė iš ten, neatsimenu, kur Rokų ar kažkur, ten iš kažkokio ten kaimo, toli labai. Tai va, tai, bet paskui, kai jau ten darėm, nedaug laiko liko iki to kirmeliukų ir sako, nebus ralio. Nes tuo metu, tipo, turėjo būti ir vestuvės tą pačią dieną kartu. Tai nežinau, ar jie įsiskyrė, kas ten buvo. Nežinau, atšaukė žodžiu. Abudu atšaukė. Paskui rašė grupinį. Bet rašė, kad viskas gerai, čia bet daugiau informacijos nepaskelbė. Nu, tai nežinau, nesvarbu. Tai nesvarbu. Nu, tai dabar, aišku, klausimas, tai ką su mašina, nes jeigu pirkom jai būtent, tai ką su ją vyk dabar. Tai, aišku, tai gal pagalam, ruošiam vis vien tą mašiną kažkam ten. Nu, ne, nu, tai kadangi mes ją pirkom, vapšiai ten tokia, kaip nujodinėtas arklys, jau ten visiškai jinai tokia nudėvėta atrodė. Ten su nedarbo rūbais aš ten net nedrįščiau sėsti tą mašiną iš viso. Net tiek buvo užnešiota. Tai išvalėm saloną, uždėjom dugno apsaugą, va, palipinom čia, pakeitėm pusašį, nes pasirodo sugedo, kai tik pradėjom važiuoti čia kieme. Tada stebulę reikėjo keisti, nes užklinino guolį tas pusašis turbūt. Ar gal mes perveržėm tą guolį. Tai va, tas pusašis, tada aišku, to pusašio, nu, pusašį keitėm dėl to, kad granata sprogo. O kad kažkaip vieną granatą pirkti, ar tai neradom, ar tai buvo ta pati kaina, kaip visą pusašį keisti, atsimenu dabar. Bet žodžiu, kad granatą pakeisti, tai ten pisliavos yra tiek pat tiek gumą pakeisti, kad ten išardyti viską turi, ten daug to tepalo, surinkti ten, sako, sudėtinga. Taip vis du visą pusašį nuspirkom ten už ten gal 5 eurus kažkas to, neatsimenu konkrečiai. Tai va, vis tas pusašis normalus, viršutinis. Va, viršutinis. Dėl tas kitas jau susiplyšusiam gumom ir visas dalim apatinis. Tai va, mes keitėm pusašį, pakeitėm ir ten ta impreza, iš viso tą mašiną ant tiek, jinai paprasta yra kaip mėsmalė. 95 metų man reagisinai ir ten viskas keičiasi labai paprastai, ta prasme, pusašis keičiasi iškali kaištį nuo tos dėžės, ar kas ten toks per, nuo dėžės, tai man greičių dėžės, ir išsiema, ant kaišio kaip laikas. Tada atsuki nuo stebulės guolį ir išsimauni stebulės ir viskas, pasikeičia pusašis. Gali vietoj padaryti, jeigu gali atsarginį vežiotis bagažininkai. Tai va, bet kai mes keitėm pusašį, užveržėm, man regis, per daug, aš šito va, nesusiejau, ar mes per daug užveržėm tą pusašį, kad ten guolį prispaudė ir paskui sukniso, kai bandėm važiuoti, ar kas ten jam atsiko, kad nu, kažkas ten, nes guolis buvo gerai prieš mum pakeičiant pusašį, tai va, tai gal kažkas susiję, tada reikia keisti ir stebulę, aišku. Nu, čia taip va, keitėm, pasikeliam ant to, Liptioro pakišam porą palečių, visus 4 ratus numontuojam. Ir tai išbrikavo tą mašiną. Paletės jau pridarinu to. Jo, tai gerai, neatrodo visai. Va, tai čia jau mes keitėm stebulę. Reikėjo keisti stebulę. Iš tikrųjų reikėjo keisti tik guolį, bet vėlgi, pigiau buvo visą stebulę keisti. Iš tikrųjų, tą stebulę pirko už 15 eurų, man atrodo, visą su guoliais ir viskuo. Tik jinai biškiai taip atrodė, kaip iškastai žemės. Iš pažįstamo žmogaus, kuris servizė dirba, vien tik su baru mašinas remontuoja, nes aš darėm kartu su kitu
draugų, kuris Subaru entuziastas, didelis yra, jis ten Subaru Kauno klubų, ten labai daug užsiema. Tai jie turi ten klube servizinį tokį ten žmogų, kuris ten daro irgi nemažai. Tai va, iš to nuspirko ten susitaręs. Papigiai davė matyti, kad, nežinau, atrodė kaip į žemės iškas, tai tikrai, nes ant tiek surudės, kaip jis dės. Bet viskas sukasi, ką žinau, viskas ten nekliūna niekur. Tai pakeitėm tą stebulę, čia aišku, ją pakeisti, ar buvo reikalų, Jėzau, ten. Čia matosi va šitas va, dalykas, ant jo, tipo, ten maunasi ta stebulė ar kažkas tenais, kad jinai ten, kai sukio į vairą, kad, tipo, ant jo sukios, ar ten kažkaip jinai, tai, kad... Gal, aš neatsimenu jau dabar. Tuo metu dar Mikas buvo labai mums pasisekė, nes jisai ten apie Subaru irgi nemažai nusimano pasirodo. Tai parodė, kaip tenais reikėjo daryti. Tai ten pasirodo viskas užkepę buvo ir reikėjo pjaustyti šitą kaušą, tą tokį reikėjo pjaustyti ten į keturias dalis. Ir paskui išlupti ir kažkaip ten įdėti kitą. Man atrodo, va čia šitą vietą buvo, nes šitas maunasi ant to kaušo turbūt ten. Galva jau atraukė, ten buvo kažkas to, va, jo, nu tai išvalyt saloną reikėjo, tas salonas atrodė va taip va, kai pakėlėm sėdynės, iš tikrųjų, kai mašiną atvarė į kiemą, tai ten buvo dar baisiau, ten ko tik nebuvo tai mašinė, iš viso visokių čekių, teleloto, ten biletėlių, ten šiukšlių pilna, smėlio pilna, visokių žaislų, ten, nu, aš nežinau, pakeli sėdynę, tai ten dar kapeikų randi visokių, ten žiaurų buvo. Kultūriniai sluoksniai ir buvo žiurkių šaudų, pelių šaudų, ten buvo visokių grybų, pelėsių, ten ko tik ten nebuvo, sakau, bet baisu. Sėdynės buvo jau pelėsio paėstos, neblogai irgi. Mokėjom už mašiną išorę. Tai tas dabar daiktas, su kuriuo matė atidarinė, tai radau po sėdynę. Tai kadangi jis ten gulėjo su visom ligom, nu, kadangi jisai gulėjo su visom ligom ten po sėdynėm, tai aš įmerkiau į bačkutę tą spirito jį, jį palikau ten. Kad ten mirtų viskas, kas ant to daikto jį. Izopropitileną. Tai va, tai čia mes valėm, galiausiai ten išlavėm ir palikom tiesiog. Jo, ir bevalydami ten bandėm biškį palengvinti alė tą mašiną, išmės kas nereikia, apšypkės ten biškį nuimti. Tai to, jeigu nupjovėm galinės sėdynės diržus visus, nors šiaip to nereikėjo daryti, bet buvo įdomu. Ir tada paskui jau po to reikalo pagalvom, kad galbūt įdomu technikinę pabandyti pravadyti, kad tiržą jau nupjauti, pirkti reikia. Aišku, ten. Tai va, to salono, čia vairuotojo sėdynė tokia, na, kaip šun suėsta. Šiek tiek smėlio absoliučiai visur buvo. Ten, va, kaip, nu, kaip čia realiai stalą po mėnesio valytam, žinai, brauki lieka, kur braukiai. Vat. Tai čia bagažinė taip atrodė irgi. Man atrodo, kad tenais žmogus vežiojo iš karjeros smėlį pizdinės ir nieko netiesė ten. Nu, taip atrodė, nes ten grinai. Kur atsarginio ratas turėjo būti, tai ten toksai, nu, iki pusės. Jeigu sušluotum viską vidurį, ten tai būtų iki pusės turbūt po smėlį. O jau čia išvalius taip atrodė. Tai nieko. Net panašu į mašiną kažkiek. Nu, nes ten papildomas svoris, žinai. Ir šiaip ten, nu ką, žinau, vis tiek smagiau važiuoti su kažkiek švaresnė mašina, o ne ligota iš vidaus, ten jis atrodo, ten pasigaut gali ką nors sėdės. Ir smirda gal ten, ir žinai, ir tų visokių kelių žiūrkų šūdai ten irgi neįnauda po sėdynėm. Jo.
Čia dar nepaminėjau, bet paskui mes dar iškėlėm ir borto kompą taip pat, kuris buvo grinai ten, kur vairuotojas sėdė, nu, tas keleivis sėdė ir po jo kojom, kur ten kojas dedasi, nusiema ten tokia apsauga ir ten tas borto kompas toje. Mes iškėlėm ir bardačioką, nes tipo taip daro būna tie, kurie važinėja ir skandina mašinas ten šiek tiek, tai kad svarbiausia yra neužpilti borto kompą, kad elektronika nepareitų ir kad nepribėgtų į snorkelį į vandens, nu, į oro padavimą vandens, tai dėl to tą snorkelį iškelia į viršų. Visa kita kaip ir nesvarbu, ten uždaro mechanika, tai va šitos dvi dalės yra svarbu. Tai mes ale galvojam, kad skandinsim, bet iš tikrųjų tai ne, tiesiog atrodė krūtai iškelti į bardačioką kompą. Ne? Kaip ten? Bet turbininis. Čia jisai 60 kW gali. Benzininis. Bet atidarai kapotą ir vietos ten tiek, kad gali galvą aplinkui va, įkišęs apeiti. Bokseris. Taip, labai gražiai garsas jo dirba. Tai va čia vis dar tas čia lygtais galinės tas galinės nu galėžo ant žemės. Irgi ten pilna buvo. Ja. Nu, tai taip ir svarbiausia, aišku, pirmas dalykas, ką turi padaryti tokiuose mašinuose, tai uždėti dugno apsaugą, tai čia yra numeris vienas iš viso. Nes ten dugno apsauga labai daug priduoda reikalo, ar tu išvažiavęs iš kart su duši ir užgesi ir užsidegs, ar ne. Tai va, tai dugno apsauga, žodžiu, uždėjom dugno apsaugą, kažkaip pamatėm, pažiūrėjom, pakėlę ant palečių tą mašiną, kad ten nelabai yra už ko tvirtinti priekį, bet kažkokie du kabliai atsikišę yra. Nu, ir jie tvirtai pritvirtinti prie pačio kėbulo mašinos. Tai mes davai radom čia strypą kažkokį tai šešiakampį, įstatėm į tuos, privirinom. Vat, ten labai įdomu irgi buvo virinti atsigulus. Ten labai kažkaip krenta metalas ant veido visą laiką. Ir jausis visur ten už kaklo būna. Ir tai privirinom tą ir tada atsirado ten toksai gaunasi, tas kuolas kaip yra, tai ta dugno apsauga va taip tada gražiai apeina. Jeigu jos nėra, tai dugno apsauga ten nelabai yra už ko tvirtinti, ten remiasi į kažkokią detalį, į radiatorių, man atrodo, remiasi iš karto. Tai šitas po radiatorium gaunasi šiek tiek, turbūt, jeigu nemaišiu su tuo Fordu. Ir toks, nu, kampas šiek tiek labiau. Tai tada tą dugno apsaugą išeina pritvirtinti. Tai mes radom čia taip pat tokios kardos, kažkokios serverinio ten padėklo ar kažkas ten kažkoks sugrėžiotas buvo, nu, tiesiog. Tai mes išlyginom, vat čia atsinešę buvo viską, tuomet dar nebuvo šitų vežimėlių, reikėjo tempti viską rankiniu būdu. Taip, čia, va, šitas daiktas čia pasidarėm pagal tą dugną, kaip turėtų būti. Lyginom, pritvirtinom šiek tiek storesnę, man rodos, ten ant vietos priekio. Ir pritaisėm. Ten mes prigrėžtėm prie priekinio balkio, prigrėžėm su samariezais ir paskui tenais vietomis ant galo prie apačios kažkaip ten pritvirtinom ir labai, labai tvirtai laikosi. Tai, bet tokio gabalo tik ir užteko uždengti svarbiausias dalis ten karteris. Ir daugiau ten nieko nereikia ištikti. Karterį svarbiausia uždengti. Nu ir va, jis čia pritvirtintas taip atrodo chaotiškai, bet atlieka funkciją labai gerai. Ir dabar po tiek mes, kai ten dropalinam tą mašiną, pasižiūrėjau čia aną dieną, kai važinėjom tą dugno apsaugą, tai jinai savo dirba, matos ten, jinai dabar taip atrodo kaip mėnulio paviršius, apdaužytas toks visas. Ir vietoj net buvo vienoje, kad atrodo, kad buvo kabintas didelis kažkoks betono luitas ir kažkas, nes ten toksai grubus įlenkimas didelis vienoje vietoje yra. Tai visai veikia. Ypač kai važiuoji ir tenais kabini kokį smėlio pupstą, tai ten net būna purslai to smėlio ten varo iš priekio. Jeigu kabinasi, tai paskui pasižiūri, pasilenkęs ten grotelės visur to smėlio pirmų. Dugno apsauga savo duoda, tikrai. Va, tai reikia, aišku, paliptinti mašiną, nes su ja pačia ten
stokį netokią važinėti miškuose. Nu, įdomiau, kai jinai paliftinta, ne, tai liftinimas vyksta labai paprastai. Išsiemi amortikus, pakiši kažką po jais, įstatai atgal. Ir tiek. Tai va, mes pasėmėm fanieros. Čia radom tokios net ne jūrinės, o paprastos. Išsipjojom čia maždaug, kaip turėtų būti. Du tokius gabalus gavosi, kad paliftinom mes jie 5 centimetrais iš viso. Aišku, tie varžtai, kurie čia buvo įdėti, jie per trumpi, tai reikėjo jas iškalti. Ir jie nėra ten prie to amortikų labai privirinti ar kažką. Jie tiesiog išsimuša visų plaktukų daužai, jie išsimauna, nes jie ant tokių ten dantukų nusistato. Jas gali išmušti. Išmušėmi, tada pasėmėm to sriekto strypo, atsipjom, kiek ten reikia, kišom. Ir visai atlieka funkciją irgi, iš tikro. Ten iš tikro, tai jeigu ten kažkiek pas drėgmės prisigrė, tai ten paviržiai labiau užsispaudžia, kaip kempinė. Nežinau. Bet dar nėra problemos, jokios buvę. Ten pasižiūri šiek tiek, nu ten viskas normaliai, nei ten pūna, nei ten nieko. Ten iš tikro oras cirkuliuoja, ten nieks nepūna. Gal reikėjo. Gali būti. Čia matai tas pats paviršius, va, jau yra jisai tas guma aplinkui. Aha, jo, ne, taip nesidaro ten, nes jeigu atsuki tą varžtą, tai čia iššauna viskas. Jau man netyčia tai buvo. Jau bandėjai? Tai jo. Senai normaliai, jau nekabina niekur labai. Tai va, taip pasiliftinam čia taip. Jau kai reikėjo tos amortikos atgal įstatyti, tai aišku, jie neįsistato į tą pačią vietą, ten, kur turi kabintis į stebulę. Ten reikėjo laužtis koja, vienas užsilipęs ant ten to šakės užsilipęs laiko svorį, kad žemyn nuleisti, kitas suka varžtus. Atrodė, kad tenais pūsas šis tai verkė, nes atrodė ten užlaužtas dideliu kampu, bet iš tikro nelabai gal taip atrodė. Nu, atsistato šiek tiek jo. Aišku, jau nebe savam, taip pat būtų. Bet tipo galima, čia 5 cemai normalu. 5 cemai normalu yra, jeigu daugiau, tai jau tada būtų tada sudėtinga ištikti, ten jau net surinkti būtų sudėtinga. Matai, jūs jeigu būtumėte spaudęs pirokį, ten gal tada reikėtų ir kitas detalės jau keisti tada prie to pačio. Bet šakę kažkokią ten kitokią dėti, nes ten kitaip ir, nežinau, reikia surinkti taip normaliai. Susirinkti, bet... Kažką perdonėti vis tiek reikėtų, man skamba kaip... Monster truckas. Šiaip tai ne, nes iš šonų ta arka tai neplatėja. Nu tai iš šonų.
į aukštį. Iš pločio, tai ne, bet jis yra tarp dalinės. Bet niekas ant kokių kabinėlė, bet yra dalykai, kad pačio čia nežinau, ar matosi, bet čia nuotrauka kaip priekis yra paliftintas, o galas ne. Taip nesimato čia ant projektoriaus, kur ta padanga baigėsi. Tuo metu ten ratantas to, bet iš tikro skirtumas aiškus, kaip pasimato nuotraukai. Priekis gerokai pakilęs, tai... O, tai ten pasiruošėm tą mašiną, dabar stoja pas kitą draugą sodę jinai. Nes jisai kartais ten paraliuoja, pleitelio atsiveža, parodo nuotrauką. Žodžiu, ir sulaužė šakę važinėdamas, tai dabar remontuoja. Ten kažkaip kažkur labai gerai kabino, nes šakė, tokia kaip tipo, kaip lankas yra, tai 9 laipsnių pasisukus. Jo, tai va, tai paskui mes domėjomės, kur čia su tą mašiną eksploatuot galėtume ją. Labiau yra visokių renginių, pasirodo dabar, tik kur nori, ten gali dalyvauti. Yra F-reisas, toksai Nemuno žiedė vyksta. Ribralį vyksta, kur tipo važiuoji nuo Vilniaus iki Vokietijos kažkokio miestelio, kažkiek kilometrų. Finišė gauni tų ribzų kažkokių keptų valgyti, ir toks tipo finišas. Ir paskui turi grįžti su lavonais. Ir pasakysiu paskui. Yra Baltic Rally dar toksai, kur per visas Baltijos šalis važiuoji. Ir tų ralių visokių yra, sugalvoji, ką nori į tą vietą įterpti ir vadini ralį ir gali ten ralių vadinti. Nes pagal apibrėžimo ralis nelabai yra. Tai, karočiu, jo, tai vieninteliam F-reisui nereikia technikinės. Šiaip. Visiems kitiems reikia, kad būtų automobilis tvarkingas važiuoti keliu, kad ten registruotų su draudimu. Ir technikai negaliotų ir neįdomu, nes iš tikrųjų daug mašinų atkrenta. Su mūsų gal net iš tikrųjų neišėtų nukeliauti iki sienos šviesio, nes nežinau. Bet aš turėjau ten fotografijos projektą tokį, vaikščiojau po apleistus garažus, fotkinau jos. Ir vienam žiūriu, garaže kažkas krapštosi tenais. Jo ten mašina, vapščiai išardyta ten ant plytų stovi. Galvoju, nueisiu, pasižiūrėsiu, ką ten daro, girdžiu ten metalą žvangą. Nu, pažiūrėjom, stiklo parašyta F-Race 200. Nu, blemba. Davai, aš jį davai pakalbinau. Ten labai malonų žmogus buvo, daug pripasakojo, kaip ten iš tikro vyksta. Tai ir pasirodo tenais labai sudėtingas reikalas. Jeigu nori dalyvauti, tai žiauriai turi būti pasiruošęs. Ten nėra taip, kad toksai, ai, čia turiu lavoną, davai, sudalyvausiu, viskas bus gerai. Ne, ten ant pirmo žiedos duši greičiausiai ir tuom baigsis. Nes ten žmonės ateina taip, kad nusipirka lavoną kažkokį važiuoti tenais, tada nusipirka donorą, gal net du, kurios taip pat vežasi tenais. Tada komanda sudaro viens bent jau mechanikas. Taisyklės yra šita, kad komandai privalo būti vien viena mergina. Ir ten komandos sudaryti turi 5 žmonės, mažiausiai turbūt, jeigu gerai atsimenu. Ir yra taip, kad tipo ten važiuoja žiedė kaip lenktynė salė. Mašina turi būti ten jau normaliai ruošta lenktynėm, vos nežinai, ir ten visa kita. Ir ten būna daug mašinų važiuoja vienu metu, tai kontakto gauni. Ir būna, kad tu ten pasibučiuoji su atitvarais ir sudaužai tą mašiną. Ir tada, jeigu nori tęs lenktynės, turi pasiremontuotą mašiną. Bet jeigu tu neturi donoro iš ko išimti detalių, tai tu negali tęsti mašinas važiavimo savo. Tai kiti ten, jeigu turi tą mechaniką, tai jis greitai numontuoja nuo tos mašinus, uždeda antenos, ten patvarko, ką reikia, suloko, pleistrą užklijuoja kur nors ir važiuoja toliau, ten lenktynės tiesi. Ja, ten, žinai, sudėtingas dalykas. Ir visiems įdomiausias faktas, ką pasakė, tai kad ten yra atskira rinka moterims, faktiškai, nes jokios moterys nenori ten dalyvauti, tai rimtos komandos, kurios tenais dėl prizinės vietos kovoja, būna net samdosi. Moteris lenktynininkės moka jam pinigus, kad jos jų komandai dalyvautų. Tai va, tai būna taip, kad
Jeigu ten, žinai, nu, ateina kažkokia ale šeima, sako būna, kuri ten, nu, sugalvoja dalyvausim čia, žinai, ne, nu, tai moteris, žmona, ten vyras ir sūnus, nu, važiuosim dabar, nu, davai, važiuojam, visi pravažiuoja, žmona sako, eik, viskas, namo išlėkė, nebegali dalyvauti, nes komandas nebėra. Tai va, ir tų turų tenais apreisia pilna būna, ten vyksta jų begalė. Tai sudalyvauti tik faina iš tikro, bet šiaip ir startinės mokestis ten kainuoja ar 100 eurų, kažkas to. Čia asamas. Jo, man atrodo. Tai absurdiškai daug. Tai va, tai, nu, jeigu ten tipo susimeti ant komandos, vis tiek nedaug gaunasi, čia nesąmonė. Nežinau, mes kitą lavoną turim savo, tai norim tiesiog pavažinėti. Tai paskui tas žmogus taip pat pasakoja, sako, nu, tai jeigu ten tiesiog norit palakstyti, be jokio kontakto paprastai, tai būna, vyksta kažkokios ten, kažkurią miestelį, gravel, kažkokia vadinasi, gravel challenge ar kažkas tenais. Ir jo tokia žvirkelio trasa, bet specialiai padaryta rally crossui. Ir ten važiuoji laikui, važiuoji vienas, toj trasoj, vėjo kontakto, jeigu kontaktas būna, tai tik tai, kad susimėti ir atsitrenkiai kur nors. Niekas daugiau nevažiuoja, važiuoja tik tai laikui ir dėl malonumo, žinai. Ir ten tas startinis mokestis ten nieko nekainuoja, bet tai va, fainai, bet reikia susiorganizuoti, aišku, tai ten šalmą turi atsivežtą mašiną kažkaip, mūsų atveju atsivežtę kažkaip reikia. Nu ir va, atrodo, gal tenais vyks 17 dieną, man atrodo, tas gravel challenge'us ar kažkoks ten vadinasi, tai gal tenais dalyvausim, pabandysim. Tai va. Red race'as irgi tas pats kaip tie du prieš paskutiniai. Tas pats tenais irgi technikinė, turi mašiną vos, žinai, normaliai būt važiuojantį ir tu ten. Ir irgi ten startinis mokestis, ten baisus. Nežinau. Nu tai, va, liktis, ne, liktis viską papasakot. Čia buvo kaip tik tai atvažiavom į kiemą. Tai tik atvažiavom į kiemą, pirmas kartas. Čia bandė užmonto didesnius ratus, ale. Я вам сотрудник, я вам мой клиент, я вам сотрудник. Вот это